Laidą remia Meistro namai. Arūnas. Taip. Labas. Ar tu jau filmuoji? Aš jau filmuoju, viskas. Mes jau seniai esam filmuojami. Ne, mes pradėjom filmuoti nuo tos vietos, kur Arūnas pagaliau baigė verkti, nes jis čia verkė man ant peties, lėjo ašras, klevų, sulčių skonio. Tu grįžai ką tik iš kažkokio atostogų, ne? Mes buvom Kenijoje. Kenijoje? Taip. Pastebėjot vietinį polinkį vietinį genocidą? Ne, mes labiau važinėjom po tuos tikrai gražius parkus, kuriuos, kaip sakyt, Inga, kiek metų garsinusi, sako, aš niekada nesivaizdavau, kad aš juos atsidūrsiu, va taip va. Tas buvo Masai Maros parke, tai iš tiesų labai nuostabus. Ar jūs bandėt demokratiją vietėm, keniukams? Ar ir taip turi demokratiją? Mes nešėm antilopiams demokratiją, bet jos pabėgo. Dažnai, kad antilopė yra antelopė. Antelope, nu gerai. Tiesiog mes nuo rusų nukopijam, rusai visai blogai girdi, pas nėra jokio debeto, yra debitas. Debito kokio. Gerai, bet šalin tą lingvistiką, nes yra žmonių, kurie tiesiog purtosi nuo šito. Jo, išgirsta anonsą, sako, nu jau šitos tai nežiūrėsim. Tai suriukas, kabra, debus lingvistikos. Ką tu manai apie būtojį dažninį? Tiek to, vėl. Tu žinai, kad rusų kalboje nėra būtojų dažninio? Nėra. Eidamas, darydamas, tai čia dalyvis, pusdalyvis, o Eidavau, tu eidamas, tai čia padalyvis. Čia padalyvis, pusdalyvis, eidamas, tai pusdalyvis. Einant padalyvis, taip. Ja, tai aš manau, kad man vis tiek, aš nuo galiu prisipažinti prie tavo šlikštaus sugebėjimo pasikelt visiškai nereikalingomis, taip. Sakysim, Nereikalingais momentais, tai tu galėsi didžiuotis savo neva labai jau kietų anglų kalbos ir laikų žinojimu. Niekada to nedariau. Niekada to nedariau. Dievas mato, aš niekada nesigiriu, kad aš išmanau anglų kalbą gerai. Niekada. Tai aš kažkaip lygi tol, kiek mokiausi ten, paskui dar papildomai reikėjo šiek tiek. Aš kažkaip nematydavau problemos, kad ten tų laikų nelabai derini ir man labai padrasino tą dalyką, neškia, nekreipdėmėsiu vienas mano bičiulis iš Šiaurės Kipro. Sako, mes vienas kitą suprantam. Tu literatūrą gal rašysi? Ne, nerašysiu. Nu, tai vat ir sako angliškai. Iš tiesų, yra tam tikri dalykai, kuriuos tu daugmaž turi žinot, gerdamas kalbą, bet kai ten jau eina iki tokių smulkmenų, tai man būna labai keista. Aš labai keistai žiūriu į žmonės, kuriems to nereikia daryti Lietuvoje, bet jie visada tą dalyką daro. Tai galvijas, ne? Tu negali, bet toksinų prileidė. Tai gerai, jūs pailsėjot gerai? Taip, nuostabiai. Ar buvo ten, aš jau praeitoje laidoje klausiau, ar tai bus, tai dabar paklausiau, ar buvo. Tai taip kaip Hemingvėjus aprašyta, kur Inga susibičiuliavo, švelniai tariant, su kokiu nors vedliu, o tu tuo metu girtas guliai ir nieko nematėjai. Ne, nebuvo. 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 Aš girdau, tai jo nebalsia. Ne, iš tiesų, kai stebi per ekraną, vienas dalykas, bet kai tu matai, iš tiesų tas toliai tokie, kad Lietuvoje nėra tokių erdvių, ir tada tu supranti, kad į tuos grožius stebėdamas ir žiūrėdamas, Hemingvėjus ir parašė tą žaliosios Afrikos kalvos ir tie dalykai, bet ten yra viena problema. Na, na. Kai nuvyksta žmonės, kurie, na, galbūt netiek daug keliauja, bet jie pamato iš karto, atvyksta į tą nacionalinį parką, nes Serengetis yra maždaug 15 tūkstančių kvadratinių kilometrų. Tai yra beveik ketvirtadalis Lietuvos. Masai Mara yra 10 kart mažesnis, jis kompaktiškesnis. Čia jų kišlakai kažkokie? Ne, čia jų nacionaliniai parkai. A, okay. Vienas Tanzanijoje, kitas Masai Mara Kenijoje. Mhm. Ir įsivaizduok, kad ten tų žvėrių, yra, va, ten dramblių kaime neįna, čia buivolų gal keli šimtai, antilopės ganos. Ir toks atrodo, kad, o, rojus, matai, ką gali. No. Bet išvažiuoju iš tų parkų, iš tiesų, ten, kur yra žemės ūkis, nėra ta Afrika tokia, kaip mes įsivaizduojam filmuose. Nes, nu, niekas nerodo jų žemės ūkio. Visi rodo ten tuos dramblius. Žirafa, kas patiko, važiuoja tas mūsų, sakysim, džipas, sustoja prie žirafos, kur irgi stovi. Per porą metrų stovi, žiūri, toks vaizdas, kad pozuoja. Tas yra tokios antenytės yra. Pas abu, ir patinus, ir pas pateles. Tik pasirodo, kad pas patinus, kai jau ypač tas ateina laikas poruotis ir kovoti, tai galima atpažinti, ant tų ragučių yra tokie šepetukai, šeriai užauga. Kaip elektros variklyje.
Taip, Tesla taip nekitame. Bet iš tiesų, nežiūrint, kad šiais laikais ten buvo labai labai populiari ta kryptis, ypač lietuvaičių važiavimas, kas ten tik nebuvo. Bet yra pakankamai brangi, pakankamai brangi šalis iš tiesų, nes kai kuriuos viešbučius, kuriuose ten apsigyveni, paskui pasižiūrime, kad praktiškai galima už tokią kainą keliauti į Maldyvus. O ten truputėlį... Maldyvas šia Moldova, tu taip vadini. Ne, Seišelė yra Moldova. Ai, tai aš buvau pamiršęs, jo. Jo, tai šiais laikais keliauti vis tiek yra smagu ir yra ten nuvažiavus iš tiesų. Smagu pasidalinti su kitais. Bet buvo tikrai. Pats dalykas įdomiausias, kad mes važiavom šešiesi. Tai yra mes trys poros. Aš su Inga ir abu sūnus su savo antrom pusėm. Okay. Tai taip... Nu, taip, va, tau. Nu, gerai, nu, aš jau dabar pavydu man. Bet aš, dabar, kai visi matau šitą laidą, jau esu Palangoj, turbūt pušų paūksniai, arba... Pasaba. Pasaba, jo, aš ten niekada buvęs. O penktadienį, šeštadienį, jo, mes būsim sekmadienį grįžtame iš Nidos. Tai čia tu ne Kenijoje, ten, pas ubagus. Aš tai matai, aš į Nidą dabar nevažiuoju, ypač žinau, kad... neturi elektros. Ne, tokie atmatos, kai tu nuvažiuoji, tai man ten nėra ką veikti. Aš nepagalvoju. O tu žiūrėk, tau pasileidu tavo saulės elektrinę. Jau tas, reiškia, inverteris ūžė, pas mane kartais pradeda ūžti, jau saulėtesnė diena. Pas mane pastovi ūžė. Žiemą ūždavo pas mane. Jo, vasario mėnesį būdavo, kai užkaitina tiesiai, kai vaiskus dangus, būdavo šalta. Taip. Bet pasirodo, kad ten yra tam tikri niuansai, kad netgi saulė labai smarkiai šviečiant, šaltam ore, jis dar geriau veikia. Todėl, nes matyti, yra skalsesnis oras, mažiau... Kažkas ten tokio, aš nelabai mažiau molekulių, kurias reikia šildyti savo lūdinį. Gali būti, gali būti. Žinai, kai vakare, kai tu, pavyzdžiui, dieną gali drąsiai savo tam usadim namų časkę pirstelti ir nieks negirdės, nes miesto triukšmas ir oro tankis kitoks, bet vakare... Per mylę eina, visi išgirsta to lamo, alpakos tavo gali numirti nuo garsų. Iš baimės. Iš baimės. Tai čia vietoj arba kaimynus reikia laikyti toliau, arba tyliau bezdėti. Arūnas, surimtėkim, sumušė Rusijos opozicijos Volkovą. Su visą užuojautą žmogus buvo greičiausiai bauginamas, turbūt nebuvo tikslas jį užmušti. Kita vertus jis pabėgo, gal jis būtų gal jis ir būtų užmuštas. Ir čia mes turim Lietuvą tokiose stovyklose dabar. Ir aš pats nesusigaudau, tu man padėk. Vieni užuojauta, be abejo, žmogiškai ir mes visi užuojautų, reiškiam, žmogus sumuštas, bet kiti sako, kad čia taip maždaug reikia, nes Rusijos opozicija yra tokia silpna ir nieko, jie čia navalnistai, čia jie krimnašistai ir taip toliau. Pirmas dalykas, tokį nutikimą pateisindami, mes įteisinam apskritai savo teismus ir... Ne, čia siaubinga, mes įteisinam, kad Vilniuje gali bet kas, bet kam taip taip. Tai šitoje vietoje nereikia ieškoti kažkokių ypatingų dalykų. Tam nutikime, tai paprasčiausias kriminalinis nusikaltimas su politinė potekste, be jokios abejonės. Kita vertus, mes prie šito stalo su tavim esame apie tai kalbėję. Mes minėjom nebūtinai ruso fašisto atstovus, bet ir tos pačius Baltarusijos arba Belarusijos. Ir mes jau tada sakėm, kad iš tiesų pavojų keliančių asmenų Lietuvoje yra gerokai per daug, kad mūsų tarnybos galėtų su jais susitvarkyti. Tiesiog akivaizdu. Taip. Tai yra pirmoji kregždė. Buvo kitokių dalykų, bet yra pirmoji tokio ryškumo kregždė ir aš galiu garantuoti, kad jinai yra ne paskutinė. Nes iki tol aš skaičiau prieš šitą sumušimą Volkovo ir pačiam teko susilaukti grasinimų. Ja. Taip, lygiai tokių pat grasinimų ir užuominų yra susilaukęs Seimo narys Kriščiūnas, kuris yra NSGK, Nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas. Tai čia yra bandoma, kiek mes kaip visuomenė esam pakrinti ir kiek mes esam pasiruošusi gintis. Ir problema ta, kad tuos gynybinius mechanizmus mes dar tik bandom ar įjungti, juos jau seniai reikėjo įjungti ir padaryti. Dara. Tai vat, kai kurie dalykai mane džiugina, tai kad rusų mašinų nebeileidžia čionais iš karto, jeigu kas, tai konfiskuoja. Seniai taip reikėjo. Nuo kovo 11. Latviai kažkodėl nebijojo. Ir ten tų automobilių keli šimtus jau perdavė ukrainiečiams. Tai klausimas tik tai dabar, ko mes čia vis bijom ir tas mišėjimas ant kampo, jis man atvirai žinia, kai yra baimė, tai yra pavojaus suvokimas, nenorėjimas kitaip atsitiktų, bet tu vis tiek ryštingai bijodamas, bet drąsus ne tas, kuris eina į mišką nebijodamas, o tas, kuris bijo, bet vis tiek eina. Mhm.
Bet kitas dalykas, man yra politinis myščiojimas, kai tu iš tiesų demonstruoji silpnumą. Vat man šitas dalykas labai, labai, labai jisai neramina. Mes iškiai atsimenė 88-89 metai, kai estai jau buvo tolokai pažengę, jie priėmė tą įstatymą, labai svarbu, tą pirmąją kregždę, kad jų sovietinės Estijos Respublikos įstatymai viršesni už sąjungos, o mes dar tupčiam. Bet po to mes įsibėgėjom ir buvom, jau jie tada mus kaltino, kad mes ant balto žirgo čia išjuojam SSRS liaudės deputatuose. Be jokios abejonės, bet žinai, kai yra trys sesės, arba na, čia mūsų sovietiniais laikais vadino, reiškia, trys Baltijos sesės, ar trys broliai, tai labai, labai keista, kai būdami maždaug vienodo amžiaus, vienodo laiko ir na, pagal gausumą, aišku, mes gausiausi ir didžiausi, bet kai mes pradedam žiūrėti, kuris čia iš mūsų kietesnis ir tai virsta tokia išlikimo dvikova, tai hebra, gal mes susidėliokim, su kuo mes turim kovoti realiai, kad išliktume. Čia yra tie patys, aišku, Lenkai, jų yra žymiai daugiau, 40 milijonų. Latvijų yra gerokiai mažiau, ten problema yra didžiulė, kad ten daug didžiulė rusų bendruomenė, Estijoje, vien Narva, ką reiškia. Bet tai kažkaip dabar man net juokinga visi palygina, kad nu, vat, Latvijai, Estai yra laimėję Euroviziją, o mes dar nesam. Euroviziją laimėti yra gėda, mano manimo. Jo, bet kai dabar, kai pralaimėjom Estams, buvo tos krepšinio rungtynės, kur rinktinė žaidė dėl Europos. Yra sportas, yra viskas čia tiesiog reikia didžiuotis, kad mūsų kaimynai iš tiesų pradėjo žaisti krepšinį taip, kaip mes net nesvajojom, bet tikrai galim jį pavydėti gerąją prasme. Tai aš labai džiaugiuosi. Ir tas nu, kartais suvokimas. Mes galim konkuruoti pasąmoniai su tais pačiais Lenkais. Jie yra didžiulė, didžioji nacija, viena iš Europos taip, taip, taip. Pagal dydį. Bet kai mes konkuruojam Latvijai, Estai, Lietuviai, na tikrai man tai atrodo juokinga. Tai šitoj vietoj mums reikia būti toms vienoj šeimoj. Ačiū Dievui, iš tos kalėjimo šeimos mes išėjom. Aš norėčiau grįžti prie situacijos šiuo metu esančios Lietuvoje ir Vilniuje. Mes žinom apie didelį rusakalbių influksą, atsiprašau, nežinau kito žodžio, kaip čia antplūdį, įplūdį. Tai man čia tokia mintis, kad ar nelaikas, mes žinom, kad Vilniuje trūksta policininkų, ten keli šimtai trūksta. Ir nieks kol kas, bent jau mes nematom, kad būtų daroma. Aš tai iš vis manyčiau, kad ypač dabar po to Volkovo sumušimo ir aš visiškai sutinku, kad čia tik pradžia bus blogesnių dalykų, jau reikėtų patruliuoti gatves, galbūt šauliai, ir aš niekur negirdžiu policijos ar VRM-o, sakant, hebra, mes turim policijos rėmėjo institutą, tai yra labai geras daiktas, ateikit daugiau pas mus ir gausit kokį nors nuolaidų transportą, pavyzdžiui. Visiškai pritarčiau, kadangi pastaruoju metu aš kažkur skaičiu nugirdau, ar čia per visą Lietuvą, ar tik Vilniuje, kad trūksta 400 pareigūnų. 3-4, kažkas tokio, apie šimtai. Taip, du, nuo 2-400, jeigu tai. Taip, Vilniuje. Ja. Tai įsivaizduokit iš tiesų, kad tom problemom kylant, jomis kaip tik lengva naudotis dėl vienos priežasties. Nes jos auga eksponentiškai, tos problemos. Mhm. Tai šitoj vietoj aš net nebejoju, kad turi įsijungti šauliai, turi įsijungti ir tie patys policijos rėmėjai ir taip toliau, bet mes jau esame neseniai turėję tokį dalyką ir politikai to, ko gero, labiausiai bijo. Tai, kad kai šauliai įsijungia į ten patruliavimus, ten ar kitur, kažkur, tai tie užribio visi veikėjai. Taigi čia mūsų tu čia užrištos. Atseit, kad Šimonytė Ir vidaus reikalų ministerija kūrė savo kariuomenę, personalinę kariuomenę. Ir įgalino juos laužti duris be orderio. Taip, kas yra visiškas melas. Šunauja, meluoja. Jo. Ir kai aš pažiūrėjau, kai iš eilės kokias 4-5 laidas Zakarauskas tą patį malą šūdą ir kartoja non-stop tą patį per tą patį. Atrodo, kad yra daroma ne iš durnumo, o... Taip, kad čia yra iš tiesų didžiulis pavojus visuomenėje ir kad čia paminamos visos žmogaus teisės. Ir didžiausias paradoksas, kad tai yra daroma užsakymo to šalies, kurioje apie žmonių teisės net negalima kalbėti. Tai čia yra tiesiog daromas toks dalykas nepasitikėjimas savo valdžia, netikėjimas
institucijomis, neįgimu tuo, kad valdžia yra nelegitimi, mhm. mūsų įrodinėjimai. Šaika, taigi čia pareina tas laikinai administruojant okupacinę valdžią. Taip, taip. Taip, taip. Turėsime, kad šitie dabar atėjo jie atstatyti valdžios. Kokios? Kurios? Mhm. Tos sovietinės, kuri vis dar kažkam yra nostalgija. Tai tie dalykai iš tiesų, jie turėtų būti labai rimtai užkardomi. Ir čia tikrai reik suvokti, kad karas jau atėjęs pas mus. Jis yra tas, tai jau net ne šaltasis karas. Mhm. Tai jau yra ta, sakysim, karštojo karo preliudija, atėjo karas. Ir mes galim kalbėti ir sakyti, ką norim, bet tie srautai žmonių iš Baltarusijos, iš visur kitur, mes tikrai galim susidaryti įspūdį, kad deja, nereikia gazdinti visuomenės, bet tų žmonių atvykusių su negerais ketinimais ir kurie dabar sėda ant dugno ir pasislėpia dumble, jie kaip varlės, jie peržiemoja ir paskui pavasarį kyla neršt. Ta. Tai va čia ir didžiausia problema. Ir jeigu dar politikai čia kažką darys, tam, diskutuos, na, pažiūrėjau, vien pavadinimai grįžta. Partija Nemuno aušra, prie Nemuno kitas ir šaušo jau rytas. Jie labai savo ten prieštarauja, nu, antiek idiotai, ten ta švenčionienė, čia jinai demonstruoja savo, neslepia net savo tiesiog polinkį į komunistinę santvarką, tiesiog neslėpia. Čia pat jį ant rankų nešiojom šitągi Justiną Marcinkevičių, kuris, mes žinom, buvo visiškai prolietuviškas, ten, nepaisant to, kad jis ten anksčiau yra kabutėse nusidėjęs, nu, tai jis tikrai nesalumėneris, bet jis po to labai daug padarė. Nekubilinskas toli gražu. Ne, ir jis po to labai daug padarė Lietuvos, būtent trispalvinės Lietuvos. Labai. Kalbant apie meluojančią šunaują, ar tu žinai, kad aš neseniai pasiganiau po jų lankas, nes padariau epizodą, tiesiog turėjau ginti savo tėvus, nes jau ten pareina, žinai, ir iš Tomkos, ir iš Janutė, nes mano motina pasirodo mentė buvo, žinai, tokio lygio. Tai Janutė radau ir apie tave. Jinai nerašė, jinai apie mane maždaug kas savaitę padaro ką nors, viena ar kita forma. Jinai tave labiau mylė. Jo, bet jinai apie tave pasakė, kad, o tai kaip Valinskas, jisgi sakė, kad tuo iššaudys Lenkus. Arba, jinai kažkaip sakė, ar jis sakė, kad jau reikia šaudyti Lenkus. Supratai, ir jinai žino, kad tu taip nesakei. Taip. Tu kalbėjai apie šitą, apie tokius kaip apie, Tomaševskis. Taip, būtent apie tokius veikėjus, kurie politinė prasme yra punta iš Lietuvos valstybės ir visuomenės, gauna neaiškiai dotacijas ir vis tiek kenkia ateidami su tais visais savo juostelėm, tais kaspinukais ir taip toliau. Aš pafakčiakinau, aš įdėjau tą tavo, reiškia, tikslią citatą iš spaudos. Taip, tai šitoje vietoje jiems nereikia tikslios, jiems reikia iškirpti tokios lygiai taip pat kaip kas ten, Zekarauskui labai patinka ta tema, Orlauskui, tai jis ten aiškino, kad taigi Valinskas yra gėjus, jis pats pripažinęs, kad yra kėdavas. jo. Ten kontekstas visiškai kitas. Aš prisėjimu tą visuomeninės, tos visuomenės dalies, primetamas kaltę, kurios nėra, kaip visi ten Zakarauskai, šeimų gynėjai. Paklausiu, kiek kartų Zakarauskas yra išsiskyręs. Jeigu aš papasakočiau visas istorijas per mūsų gastrolės, kiek ir ko yra buvę, tai jau seniai turėjo tiesiog užsičiaupti ir nieko nekalbėti. Bet sakingiausia, kad tokie kaip jis, jie giliai viduj, kiekvienas žinduolis turi savyje homoseksualumo, tam tikrą. Bet pingvinai turi. Nu taip, čia yra normalu. Bet nežinduolė. Jis ir toks kaip, pavyzdžiui, Tomkus, jie turi to, aš spėjau, daugiau. Ir dėl to juose įvyksta tas kognityvinis nedisonansas su tragedija. Ir jie pradeda savęs nekest ir sublimuoja tą neapykantą į, jeigu tai sublimacija. Jie labiausiai bijo to savyje miegančio ir tūnančio. Aš įsivaizduoju, kaip Tomkus naktį susapnuoja, kaip jis gerai pasisocializuoja kur nors laive su apšeprinėtos tautybės gražių jūreivių, su šlaunim erotiškom. Okay. Ir prabūdę šlapiam, reiškia, prakaitę rašo. Jau žiūrėjot jau plačiai. Tai aš, man tokiais viskas, akivaizdu. Grįžkim prie, ar tu tiki Rusijos opoziciją? Netikiu. Netiki? Ne. Gal čia aš užduodu nesąžinę klausimą, gal reikia klausti, tagi visokių yra, nu banaliai skamba, bet nu, tikrai yra nuoširdžių ir fainų rusų. Paradoksalu pasakysiu, gal nežinau, kas sutiks, nesutiks, bet aš turiu tokią nuomonę, kad aš neįsivaizduoju, kiek dar jų reikia
tai pačiai rusų valdžiai uždaryt, nužudyt, įkišti kalėjimus, ten numarint, kad vis dėlto jie ryštųsi kažką daryt. Tai, ta prasme, kad netgi dabar, kai yra pažeidžiamas taip rusų žmonių teisės, jie įsivaizduoja, kad taip turi būti. Nes taip caras pasakė, ir tas jų mentalas yra tų žmonių, tenais, nežinau, ten gal 10-15%, nežinau, bet jų tikrai niekada nebus kritinė masė. Na, na, to taip nėra. Nes jie puikiai, jie patys sako, mums niekada nebuvo taip blogai ir niekada nebus taip blogai, kad mes galėtume čia eiti prieš savo carą. Jie patys tai sako. Nu, taip mes šūdė gyvenam, faktas. Mes bet mes galim dar pakentėti. Ir va tas pasakymas, kiek kentėt, ir nurodo, kad vis dėlto opozicija, jinai neturi oponuoti. Ji turi ne tik oponuoti, jinai turi būti aktyvi, kūrinti opoziciją, kuri ne tik neiktų ir priekaištautų, kad Putinas vagis, bet, na, realiai jie turi kitą vertus. Kiek per rusų didžiąją revoliuciją buvo ten tų visų bolševikų ir tų raudonųjų. Paaiškėjo, kad visoje valstybėje jų buvo vienoje pusėje 5%. Tai jie sukėlė tą visą dalyką, pilietinį karą, imperijos griuvimą ir taip toliau. Tai taip ir bus. Nes bydla eina iš paskos. O kas eis pirmas? Žiūrėkit, aš turiu ten tų ir tų reikalų, man čia vaikai užsienimu, aš dabar neįsiu. Pirmas, gal kažkas kitas eis. Tai man tas drąsos pavyzdys buvo to paties Navalno, kuris, žinodamas, kad bus pasiūstas į kalėjimą, grįžo iš Berlyno. Kitas dalykas, nereikia bijoti ir pasakyti tiesiai šviesiai. Jisai tam tikra prasme buvo net didesnis nacionalistas ir imperialistas už tą patį Putiną. Tai šitoje vietoje jis labai pasaulyje vertinamas ne viena reikšmiai. Nes klausimas, kieno Krymas jam nekėlė klausimų. Bet jis po to išsižadėjo to. Būkim biedni, bet teisingi, aš tikrai ne navalnistas, žinai, bet aš tiesiog noriu dasikasti iki to, kaip ten iš tikrųjų yra. Jo, jį remiantis žmonės, tame tarpe Lietuvos politikai, pavyzdžiui, Rasa Juknevičienė, kurią aš nuoširdžiai gerbiu, nepaisant to, kad man atrodo, klaidžioja patamsėje litvinizmo klausimą, čia kita tema, bet jinai ir tokie, kaip ji sako, kad jisgi to seniai išsižadėjęs, jis dabar jau geras, na, jeigu tai primityti. Dabar jau jisai. Nu, dabar jau jo nėra, bet prieš tai, reiškia, jis buvo ilgą laiką geras ir jis. Tai dabar, ar mes tikrai manom, kad jeigu, tarkim, gavęs sostą Rusijoje būtų sakęs, ne, ne, Krymo mes negražinsim? Ar jis būtų gražinęs Krymą? Spėlioti, kas būtų, jeigu būtų, ko gero, pats nedėkingiausias dalykas, dėl tos priežasties. Jeigu mes sakysim vienas kitam kardinaliai priešingus dalykus, mes be jokių argumentų abudu jausimės teisus. Ir tai niekur nenuves. Tai aš nenorėčiau spėlioti, bet mano nuomonė, jisai buvo Rusijos opozicijos lyderis, bet aš Rusijos opoziciją vis dėlto įsivaizduočiau gerokai kitokią. Nes čia buvo vienas iš kelių perimti valdžią, perimti pinigų srautus, perimti įtaką ir taip toliau. Tai bet kuriuo atveju visi valdovai, visi ten tie pagal Makiavelį, taigi pat skaitėjai, kad visi ginasi Makiavelio valdovas. Neskaičiau. Be reikalo. Man negėda prisipažinti, aš daug skaitys, bet to ne. Nu, tiesk. Tai vat paskaityk. Labai, plona tikrai labai daug išminties sukraut. Tai aš manau, kad tie, kurie buvo ir yra dabartinės Kremlio, sakysim, valdžios pusėje, tai jiegi pasvėrė. Kiek šansų turi šitas veikėjas perimti valdžią ir kad įtaka persiskirstytų ir taip toliau. Ir absoliuti dauguma visiškai pasakė, kad nu ne. Aš suprantu, kad intelektualas Garis Kasparovas gali būti vadinamas vieni iš opozicijos lyderių, bet jis yra tik tai žmogus, kuris apie tai kalba. Lyderiai suburia paskui save. Kodėl? Pamenė buvo tokia knyga 100 ryškiausių ir įtakingiausių asmenybių pasaulio istorijoje. Buvo tokia storia pakankamai 100. Ir ten pirmo numeriu paminikas buvo? Ne. Mahometas. Nes jisai ne tik sukūrė savo sekėjus, bet jis pavertė tą savo religiją, didžiulę kariuomenę, valstybę ir realizavo visą tai. Pardavėja. Kaip besakysi. Tu gali parduoti, gali išnamuoti, gali dar kažką. Tai va tokie dalykai man labiau imponuoja, kai tu ten ne tik sukūri, o paskui kiti įgyvendina, o tu pats ir sukūri, ir įgyvendina, ir padarėjai. Štai kodėl jis ten taip buvo pripažintas pakankamai įtakingu, nes ten Kristus, man atrodo, buvo tik tais trečioji ir ketvirtoji vietoje.
taip, po Mahometo. Tai va čia man ta pati opozicija irgi tokia, jie labai dažnai dėlioja šventus, bet dėl visos šventos ramybės jie susirinkė savo daiktus, vaikus išvežė į užsienį, išvyko ir ramiai kritikuoja iš sienos. Tai va čia tai vietoj, aišku, nepakariausi vidui. Bet tai kaip tas viskas, kaip tada turi prasidėti jų nuomonę griūtis sistemos? Ir jie nepasako nieko. Jie nieko nepasako ir jie dar yra agresyvus. Nu, aš nesakau visi, bet yra tokie pievčik ar panašiai. Jie ar tik ne Vilniuje, nu, bet kokiu atveju, ne Rusijoje. Ir jie čia razrazylas. X'e tuteryje, kad jūs ten sėdėdami savo sočiose ten svetainės, eikit pabandykit ten pakovot Rusijai. Aš tokių dalykų neperku. Nes aš nesakau, kad tu dabar, pievčik, eik ten ir eik ant ambrazūros, nes ta, tikrai ten sudaužys ir blogai. Bet kai mes kalbam apie sociumą ar kalbam apie kolektyvinę atsakomybę, tai čia yra tikrai kolektyvinė atsakomybė. Aš labiausiai mėgstu pasilinksminti, žinai, kurioje vietoje, nes man geriausias yra vaizdelis, kur rodo, nežinau, dabar parėtėjo šiek tiek, bet buvo tos bobutės, Putino babuškos. O, tai aš nesikratau įspūdžio, kad ten kažkas gerai daro tiesiog. Jo, ten tokį pripažino, kaip ten jisai matėsi, kad jis stovi už kadro, ten pafilmuoti ir iš šono šiek tiek žalius dalina. Okay. Bet ten, ir tu įsivaizduoji, kad kažkokiai labai normaliai, pakankamai dideliai žmonių daliai, tai yra normalu. Jie priima tai ne kaip dviračio šou, bet mes netoli bėgom. Prisiminti dar, kai mes pradėjom, dar peliukų nebuvo dviratyje, dar buvo ten 90 kažkelinti metai, tai nemaža dalis, virš 50% Lietuvos televizijos žiūrovų žiūrėdavo dviračio žinias, kaip rimtas žinias. Tai žinau. Tai, tai pavyzdžiui, kaip ir šito Bartkaus. Kakadu. Bet ta būda po to kakadu, kai užgarsindavo tas falšinis uždubliavimas, ten Brazauskas sako, ko jis tikrai nesakė, tai gaudavo laiškų, kad kaip čia jis taip galėjo pasakyti. Nu, kur akivaizdu, komedija, lūpas tik vos atitinka, žinai. Tai beje, praėjusią savaitę beje pasirodė mūsų bendras darbas, prisiminiau, pamenė, kai mes darėm Marčiulioniui į Jungtines valstijas legendą apie tai, kad krepšinis atsirado būtent Lietuvoje ir tu kalbėjai tuo... Trakupilyje, jo. Tai ten mes su Hariu Maskevičiu atsimnu rašėm scenarijų, paskui ten tu truputėlį pakeitėjai, kad būtų į tą kalbą ir kai mes parašėm, tai paskui dabar Šaras Marčiela prisiminęs parodė, kad prisiminė tą visą filmą, kaip jį nuvežė ir rodė Deividui Šternui. Jų generaliniam komisarui. NBA, jo. Tai aš taip prisimenu, Jėzau, kiek tokių dalykų reikia užsirašinėti, nes jau mums nebetraukia operatyvinė atmintis. Tokia, jo, tai va, bendras darbas, kažkaip pagalvojau, kad visai gerai mes ten padarėm. Sakai, Marčiulionis ir prisiminiau žmogų, kurio dėka, kad Marčiulionio dėka, kas pateko į Europos parlamentą. Aš bijau žmonių, pas kurios tarpas per mažas per tarp akių yra. Aš apie jį Keliūną kalbu. Žinai, kad jis mane Zajavą padavė į policiją. Ir... Stasys į Keliūną? Jo. Jisgi pateko į Europos parlamentą jis dėl to, kad Marčiulionis... Šaras pasitraukė. Atsisakė, taip, ir tas nuėjo kaip žalstiečių buvęs sekantis numeris. Pirmas už brūkšnį, nežinau. Jis yra labai blogas žmogus. Jis yra labai... Visiškai. Jisai varo čia, aš, žinai, kai tokie tave pradeda atakuoti, tai tu kartais pasižiūri, ką ją ten teigia. Tai pasitento, bet jis raštingas yra, žinai, jis nėra ten, žinai... Bet jis dar labiau pavojingesnis, nes tas tai, raštingumas jo visiškai toks yra... Aš kalbu tik tai gramatinį aspektą, nu, jis dėlioja be klaidų, žinai. Tai ten pasitokių yra tokių sofistinių argumentavimo, tokių klaidų, tokių šudinų, žinai. Va apie Gazą, apie Izraelio ataką. Kas Gazai kalbėti negalima, o apie Rusijos ataką su Ukrainoje galima. Legit, gerai, nu teisingai. Nu, tarpsne, jeigu pas mus draudžiama kalbėti apie Gazą, apie Izraelio operaciją, tai nesąžinė. Bet jis čia pat sako, va, čia mūsų valdžios propagandą galima skleisti, o Rusijos požiūrį negalima. Čia yra klaida analogijos, nes Rusijos valdžios propaganda yra totalitarinės tironijos. Propaganda. Taip, mūsų buvusių okupantų ir gali būti, kad netgi būsimų mūsų okupantų. Pagal faktą tironija. Tiesiog pagal visus įmanomus jungtinių tautų, ten tegul tai klauniška organizacija, bet tada Europos žmogaus teisų, teismų, pagal visus tuos parametrus ta šalis yra tironija, jos negalima lyginti su Lietuva.
Nu, kiek yra Lietuvos, ne, kiek yra pasaulio valstybių prezidentų, kuriems yra išduotas tarptautinio teismo suėmimo orderis. Prašom. Taip. Nu, taip. Bet tie skaito tą šunaują, tą jekiliūną, žinai, taip gramatnai surašyti. Ir, o, teisingai pasakė. Aš manau, kad šitoj vietoj gal net nesiekėjas, bet sakyčiau, jo kai kurių patirčių perėmė jas, bet su švelninės yra Ignas Vėgėlė. O, ten tai atskira kalba visai. Taip. Bet jis, aišku, turi norėti mokytis iš svetimų klaidų, nes tai, ką šneka Jekeliūnas, tai tikrai labai dažnai nueina į tokį užrybį, kad taip jau net nesimato, nes kaip paini ant stalo ir nukrenti, tai nieko nėra. Tai šitoje vietoje aš labai džiaugiuosi, kad vis dėlto šventai tikiu, kad tai bus pirma ir paskutinė jo kadencija Europarlamente. Jekeliūno, taip. Jekeliūno, nes taip, ten kitas dalykas. Tik žastiečiai atsiribuoja, net jie atsiribuoja nuo jo. Kiek jo, jo, jo. Bet, už tai Viktoras pasakė, aš iš pradžių neįsiu, bet vis tiek eisiu. Tai, tu dabar jį sutikęs, pasiplotom per petį, juk jis savo teniuro metu, reiškia, Europos parlamente, jis parodė savo nebalsavimais, kai reikia balsuoti, kad jis iš tikrųjų yra vata ir prokremlinis. Nu, jis tiesiog šūdo gabalas. Jisai tikrai neteisinu, bet jis save matyt pateisina vien tuo, kad jo nemaža biznio dalis yra Rusijoje ir jis tą verslą biznį nori apsaugoti. Viskas, tai jis pats savo yra teisus. Okay. Mums, tai žinai, aš pavyzdžiui, nežinau, kiek tu drąsiai ir kiek aštriai reaguoji tą patį Kauno merą, matėjo šaitį su jo visais reikalais. Visiškai neigiamai vertu, jo. Tai tiesiog tiek daug apie jį kalbama, kad aš nu, kažkaip net ir neantrinu, nors akivaizdu, aišku, jis yra blogis, jis tiesiog Bet pastebėjau, kad vieni yra tokie, kaip sakysim, Viktoras, kaip tas pats Matijošaitis, atrodo, ant jų deda ir deda. A, nieko tokio. Ir nelimta. Jie tokie tefloniniai. Tie jų fanboyai, visą tai jų reiškia, jų remėjai, jiems tik tai geriau nuo to. Nes, nu, kaip sakyt, visi darbo partijos rėmėjai, iš tiesų, kiek buvo šitų skandalų, ar su Viktoru, ar su tom pačiom gapščio machinacijom, kurį pasodino, tai jų net nepadidėjo reitingas, visiškai neperku. Dėl čekučių, nesvarbu, dėl to, kodėl jie paskiepyti tie rengėjai nuo tų visų reikalų ir jie pripratė prie skandalo. Atsimni, kai Viktoras atkišęs rankas Vilniaus oro uoste. Ja, ja, ja. Specialiai. Čia ta piktybinė masė, kuri, žinai, aš niekada pamiršiu, kai prasidėjo rinkiminiai bėgimai Nausėdo prieš Šimonytę ir ten kažkaip Nausėdos fano liūne kažkokia vyko diskusija ir kažkas pasakė, kad Nausėda atseito sakiusiojo, ten kažkokių mokesčių nesumokėjo, aš nežinau, kiek tiesos, kiek ne, turbūt ne, bet nesvarbu, pasakė, kad Nausėda kažkur vengia mokesčių. Tai jį užsipuolė kažkokios bobelkos Nausėdos remėjos, pasakė, ir teisingai, šitai valstybė tik durnius. ir jos rėmė Nausėdos. Tai mes turim tą neigėjų, visada nepatenkintų, bet šitai buvo. Laidą remia Meistro namai.